Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia prekybos tinklas iki. Pagrindinis maisto banko rėmėjas maistu, jau 10 metų kasdien kovojantis su maisto švaistimu. Sveiki, čia laida Mažiau yra daugiau, eteryje Milda Noreikaitė ir šiandien mes kalbėsimės dar viena tema apie toliau kitas aplinkosaugos problemas. Tik tai prieš tai dar norėčiau priminti, kad visų laidų galite ne tik klausytis kažkur dabar, tarkime, automobilyje, bet ir per Žinių radijas LT ir mobilėje programėlę. Studijoje su manimi šiandien yra aplinkosaugininkė, socialinio verslo įkūrėja, tekstail verslo įkūrėja Viktorija Nausėdienė. Tai labas vakaras, Viktorija. Sveiki. Ir mes su jie šnekėsimės apie tai, kas daugiausiai sumoka už tai, kad šiomis dienomis vakarietiškų greitosios mados drabužių vitrinose kolekcijos kinta dažniau nei kas mėnesį, drabužių reikia žmonėms vis daugiau, paklausa auga, drabužiai pinga, taip sugeneruojama vis daugiau atliekų, kažkas ten toli sunkiai taip pat dėl to dirba, apie tai galbūt plačiau papasakos Viktorija. Tai pirmiausiai tuomet galbūt ir paklausiu apie tą greitosios mados problemos mastą. Kokia tai yra, kur šita problema yra? Iš tiesų, greitos mados poveikis yra milžiniškų mastų. Pati aprangos gamyba nuo 2000-ųjų vertinant, jinai dvigubėjo. Ir būtent mados industrija ir privertė suktis tas greitos mados girnas. Kai mes patys to nesuprasdami, buvom linkę įpratę pirkti vis daugiau, žaisti pagal jų nustatytas taisyklės, kai kolekcijos keičiasi 12 ar ne 24 kartus per metus. Ir pati grandinė iš savęs įdinga todėl, kad tam, kad apyvartos suktusi, turi būti labai labai maža kaina, nes kitaip žmonės nelinkę bus pirkti, ar ne. Maža kaina susijusi su prasta kokybė. Kai mes turim prastą kokybę, mes turim išties trumpą vartojimo laiką. Ir taip vėl užsukam ratą atgal. Kas už to slepiasi? Už to slepiasi ne tik aplinkosauginės problemos, iš to kyla labai labai blogas socialinis poveikis. Ir ypač, jeigu mes kalbam apie trečiojo pasaulio šalis, kuriuose gaminama didžioji dalis gaminių, greitos mados pramonės atstovų, tai poveikis jų ekosistemoms ir jų žmonių, jų gyvenimams yra išties didžiulis, nes už tos mažos kainos išties slepiasi dažnai vergiškos sąlygos darbo tose įmonėse, kuriuose tie gaminiai siuvami. Žmonės dirba už tikrai labai labai žemus atlyginimus, tai yra vos keli doleriai per dieną, ar ne? Ir realiai jie jau ir sumoka tą kainą, todėl mums belieka sumokėti visai nedaug, ar ne? Ir tie gaminiai yra pigus. Tai dažnai išskiriama tie trys aspektai, kad nukenčia žemė, žmonės, kurie dirba dažniausiai trečiojo pasaulio šalių žmonės ir netgi kartais mūsų sveikata, nes dažniausiai tai būna nenatūralios medžiagos. Taip, tai galbūt norėčiau jo išskirti, pradėjote jūs būtent kalbėti apie žmonės, kurie nukenčia, ar ne, tai mes pabandykim tada dar gal apie tai pakalbėti. Netgi The Guardian buvo straipsnis, kad vienoje iš užsienio greitosios mados parduotuvių, netgi ant etiketės pirkėja rado užrašą slave, vergystė, vergas, ir tai kaip ir savotiška žinutė yra vakariečiams. Ar tai iš tiesų vyksta, ar taip iš tiesų yra žmonės iš ten siūdami, nežinau, Bangladeše, Vietname, Kinijoje siunčia vakariečiams žinutę, kaip, kas ten iš tiesų vyksta? Jeigu jau net mus pasiekė tokias žinutės, tai vadinasi, tikrai vyksta kažkas neįtin gero. Šiaip didžiausias dėmesys į tas problemas buvo atkreiptas turbūt 13 metais, kai vyko ta didžioji fabriko griūtis Bangladeše. Ir ten buvo daugiau nei 1000 aukų, dar turbūt tiek pat ar daugiau sužeista. Paaiškėjus problemos mastui, pradėta ieškoti priežasčių, kodėl tai vyko, pradėjo aiškėti, kokiam sąlygom buvo dirbama, dirbo moteris, dirbo vaikai, dirbo vyresnio amžiaus žmonės, visiškai nesilaikant darbų saugos reikalavimų, daugelis dirbo vergystės sąlygomis užrakinti ir
visa ta problema, jinai ir buvo tas žingsnis, kada buvo nutrauktas šydas, vadinkim taip, nuo visos mados industrijos ir pradėta žiūrėti, o kasgi vyksta apskritai, kas vyksta drabužių pramonėje ir kas gamina tuos gaminius, kurie čia pasiekia mūsų lentynas, kokiom sąlygom, kas lepiasi už visos tiekėjų grandinės, nes tai irgi yra labai labai svarbu. Ir pradėjo patys žmonės iš tikrųjų jungtis į organizacijas ir ieškoti sprendimų viešindami pirmiausia, spausdami tos pačius didžiuosius mados industrijos žaidėjus šiek tiek į kampą, kad jie būtų priversti teikti kažkokias ataskaitas, kas jiems kūrė, už kiek, kas jiems siuva, už kiek siuva, kokiam sąlygom ar nesiuva. Ir tie pokyčiai išties, jie pradėjo vykti. Tai va tie tokie 13 metai tarsi ataskaitiniai, ar ne 15 metai, kada pasirodė filmas The True Cost, turbūt teko jį matyti. Vėlgi pamatėm, koks poveikis tiek aplinkai, tiek mūsų pačių sveikatai, vėlgi tiek tam pačiam socialiniam gyvenimui, jisai kūriamas dar nuo paties medvilnės išauginimo, einant per visus audinių gamybos ir tada drabužių gamybos, netgi ir naudojimo etapus. Ir ką džiugu pastebėti ir ką vis atstengiuos pastebėti, kad tie pokyčiai jie yra. Ir praėjus va kiek metų, mes jau dabar stebim juos ne tik teoriniam lygmenį, bet iš tikrųjų turim praktinius žingsnius, kada ir didieji mados industrijos žaidėjai priversti kažką keisti, jie realybėje pradėjo ieškoti. O ką turite mintyje? Būtent, tarkime, vienas iš Lietuvoje esančių greitosios mados ženklų priima drabužius senus, būtent tokius veiksmus turite, kokius dar? Realiai yra daug pavyzdžių pasaulyje ir tų pavyzdžių daugėja kasmet, nes netgi yra daromos ataskaitos, kada matuojamas šitų mados industrijos žaidėjų skaidrumo indeksas, žiūrima, kiek jie parodo, kas pas juos gamina ir kaip gamina, kiek jie linkia atskleisti savo tiekėjus, žaliavų, gaminių ar ne. Ir net ir patys žinomiausi prekiniai ženklai iš tikrųjų ėmėsi priemonių, patys pradėjo ieškoti galimybių gaminti iš antrinių žaliavų ir patys linkė investuoti į naujų technologijų paiešką tam, kad tekstilės atliekos būtų perdirbtos į resursus netgi, ar ne. Ir taip, vienas būdų yra surinkti gaminius, tuos, kurie nebereikalingi vartotojų ir tada jos vėlgi prikelt antram gyvenimui. Ir galų gale buvo pradėta orientuotis į kokybę, šiek tiek diferencijuoti gal net ir tas pačias kolekcijas vadinamas pagal kokybinį lygmenį. Ir tada tos kaina jinai atspindi tą realią kokybę, nes pradėjo keistis pati rinka ir patys vartotojai pradėjo reikalauti kitokių gaminių. Dar grįžtant prie tų žmonių išnaudojimo, iš kitos pusės žvelgiant, galbūt tie didieji mados namai, mados ženklai sukuria darbo vietų sunkiau besiverčiantiems žmonėms. Taip. Ar tai nėra tas kaip ir geras aspektas? Taip. Taip, daugybė darbo vietų yra suvime gamyboje, ar ne. Tada svarbu ieškoti tos harmonijos, kad tos darbo vietos būtų socialiai atsakingos, ar ne, vadinkim taip, ir jos tinkamos. Kad sąlygos būtų tiem žmonėms sudarytos uždirbti ir tinkamomis sąlygomis dirbti. Tai šitie pokyčiai iš tikrųjų stebimi ir apskritai daug pastangų dedama į sąlygų gerinimą, į statomos naujos gamyklos ir taip pokyčių stebim. Kaip žinoti tada, ką mes perkame, ko ieškoti etiketėje, ar mūsų šitas drabužis, kurį nešiojame, nebuvo kažkam tai skančia? Aš pati iš savo asmeninės patirties žiūrint, tikrai visada pasižiūriu, kas etiketėje ir kur tai gaminta ir labai nudžingu, jeigu nurodyta Europos šalis, pavyzdžiui. Vis atsakau, kad... Bet dažniausiai turbūt visgi būna prieš, ne Europos šalis, ar ne? Mano patirtis dabar ta, kad aš ieškau ten, kur yra Europos. Tam tikrose parduotuvėse. Taip, nes iš tikrųjų pati stengiuos palaikyti mūsų vietos gamintojus,
Taip, čia ir iš tos aplinkosauginės pusės žiūrint, ar ne, mažesni transportavimo poveikis, jisai mažesnis ir šiaip tu palaikai vietinę rinką ir galbūt gerinį, prisidedi prie jos ekonomikos gerinimo, jeigu jau taip kalbėt apie naujus daiktus. Tai žmonėms irgi patartumėt ieškoti, na, ar čia... Jeigu yra galimybė, tikrai taip, o kodėlgi ne, ar ne? O šiaip taip didžioji dalis be abejo yra gaminama trečiojo pasaulio šalyse. Svarbus niuansas iš tikrųjų žiūrėti, iš ko tas gaminys gamintas, vėlgi. Kiek ten sintetinio pluošto, kokia priežiūros instrukcija, nes suvokiam, jeigu daiktą galima valyti tik tai valykloje, cheminėje valykloje, tai reikia iš karto įsivertinti, ar mums priimtinas tas dalykas, ar mes būsim pajėgus nešt kas kartą į valyklą, ar ne, tai gal geriau ieškoti rūbo, kuris nereikalautų tokios priežiūros, nes galimybių tai jūra, galimybių yra. Taip, klausytojams priminsiu, kad klausoties laidos mažiau yra daugiau, prie mikrofono esu aš Milda Nareikaitė ir čia kalbuosiu su aplinkosaugininke, socialinio verslo tekstilį įkūrėja Viktorija Nausėdienė. Mes šiek tiek jau aptarėme, kaip nukenčia dėl greitosios mados žmonės tolimesnėse šalyse, kurie siuva tuos dažniau pigesnius mums drabužius. O kaip nukenčia žemė dėl to tokio didelio masto, kad taip dažnai atsinaujina kolekcijos, rūbai yra vis mažiau kokybiški, kokie... Koks kenksmingumas būtent yra planetai dėl to? Mados industrija su visa didžiulė gamyba šiaip yra teršėjas numeris 2. Jeigu vertinam... Čia po plastiko, ar ne? Po naftos pramonės. Ir 10% tų pačių anglies dvideginio emisijų eina iš visos mados industrijos, bet mes čia jau vertinam nuo auginimo iki gamybos naudojimo, ar ne, visus tuos etapus. Suvokiam, kad tai yra išties didelį poveikį kuriantis gigantas, man taip ir norisi sakyti. Pagrindė ta visa tarša yra susijusi su neatsinaujinančių išteklių naudojimu, nes suvokiam, kad energija naudojama dar nuo žaliavos auginimo iki tolimesnės gamybos, transportavimo ir naudojimo netgi, ar ne. Tekia analizuoti vieną situaciją ir dažnai pristatau, kada kalbam apie transporto, pavyzdžiui, poveikį mūsų gaminio būvio cikle, ar ne, tai... Tekia susidurti su pavyzdžiu, kai viena suknelė iki tol, kol jinai pasiekia vartotoją, jinai dar keliauja per bent 7 šalis. Jeigu ten žaliava auginama Europoje, paskui pasirodo plukdama Egiptas, Kinija, vėl gražinama į Europą, nes taip per skirtingus etapus skirtingi tiekėjai visoje šitoje grandinėje, tai suvokiam, kokie yra transportavimo kaštai ir poveikis mūsų aplinkai bei tų. Taip pačiai sveikatai, nes visa tai tiesiogiai susijęs su tarša. Tarša. Galų gale tas pats cheminių medžiagų naudojimas. Jeigu mes kalbam apie medvilnę, jos auginimą ir tolimesnį apdorojimą, dažymas, o kur dar naudojimo procesai visi su vėlgi su tom pačiam cheminėm priemonėm, minkštikliai, mūsų plovikliai, visa kita, pesticidų ar įmanoma būtų išskirti kažkokį, nežinau, skaičių, kažkokią statistiką, tarkime, per metus, aš žinau, kiek Britanijoje radau tokius duomenis, per metus, kiek sugeneruojama būtent tekstilės atliekų? Atliekų, įvairiai vertinam, iš tikrųjų, šiaip Europos statistika yra tokia nuo 10 iki 14 kilogramų vienam asmeniui drabužių. Mes suvokiam, kad tekstilė yra ne tik drabužiai, dar yra ir ta kita dalis namų tekstilės, baldinės tekstilės, bet šiaip, kada ekspertiškai vertinam, tai kalkuliuojam apie 14 kilogramų vienam asmeniui tekstilės atliekų ar pertekliaus, jeigu nenori. Čia bendrai turbūt tonomis galės, ar ne? Paskui mes tada pagal gyventojų, būtent pagal vartotojų skaičių, galim pasiversti į tonas. Jeigu kalbėt apie tonas, tai tonažai yra išties dideli, pasižiūrint, koks kiekis tekstilės yra tam pačiam mišrių komunalinių atliekų sraute, vertinant pagal sudėtį, tai tikrai skaičiuojam ne vieną 10 000 tonų ir Lietuvoje. Taip kad problema yra išties didžiulio masto ir sukaupiami tikrai didelį kiekį. Kaip taip apskritai atsitiko, kad na, žmonėms nebepakanka tiek drabužių, jūs minėjote netgi galbūt prieš laidą čia, kad paskaičiuota yra, kad kiekvienas žmogus savo spintoje prieš ten kažkiek metų turėjo kelis kartus mažiau drabužių vidutiniškai, o dabar jau ko ne kiekvienas turi kelis kartus daugiau drabužių negu tarkime mūsų ten seneliai.
Taip, taip, vartojimas iš tikrųjų dvigubėjo, ar ne, o pats vartojimo laikas, jisai trumpėjo, net sakoma, trečdaliu iš tikrųjų. Vidutiniškai mes gaminius drabužius dėvim va kokius 6-7 kartus. Vėlgi iš tos populiariosios statistikos kalbant, tai apie iki 70% netgi savo spintos turinio dažnai ir nedėvim. Jie kabo, bet taip ir netlieka savo funkcijos. Tai būna kartais ir su jaunimu kalbam, kad paprašom jų tiesiog įsivertinti, va, tai kiek tos spintos turinio nedėvim ir tada galim sukalkuliuoti net kažkokius bendrus rezultatus klasėje ar auditorijoje, ar ne, kiek yra išties didžiuliai. Vadinasi, reikėtų tik 30% to, ką šiuo metu naudoja. Pati minėjot, kad savo gyvenime stengiatės neprisidėti būtent prie šio numeris vienas žemės teršėjo ir pirkti kuo arčiau pagamintus drabužius ar net galbūt dėvėtus jos perdaryti, tai čia vienas būtų iš aspektų. Kokių dar turit patarimų žmonėms, kurie nori na, šiek tiek bent pradėti mažais žingsneliais mažinti tą savo būtent tekstilės vartojimą? Ką reikėtų jums daryti? Turbūt visą ir norisi pradėti nuo to, kad visame kame labai labai svarbus saikas. Mažiau yra daugiau, ar ne? Taip pat reikia atkreipdėmėsi į savo pasirinkimus, apgalvoti pirkinius, išsivalyti savo spintą, tą daryti kas sezoną, domėtis kaip kurti tą tvarų stilių, vadinkim taip, kad nepirkti daikto tik dėl to, kad noriu pirkti, bet pirkti tik tai, ko tikrai reikia. Galų gale nenuvertinkim daiktų iš antrų rankų. Džiugu, kad tai ne tik populiarėja, bet kažkuria prasme tampa madinga. Ir žmonės sąmoningi suvokia, kad tai yra jau sunaudoti resursai. Taip, kad juos reikia, jų istorijas verta tęsti. Ar ne? Ir tuose visuose jau mūsų sukauptose lobynuose, iš tų lobynų galim susikurti labai labai originalų stilių. Jeigu dar turim galimybę kažkom patys prisidėti, atnaujinti, pataisyti, kažkaip tai įdomiai užtapyti, paslėpti kažkokią dėmę, susiūti suadyti ar ne, ar dar kažkokiu veiksmu savo prisidėti, tai vėlgi nerasim lygių, turėsim savo originalų daiktą ir tada jau tikrai pratęsim jo istoriją. Vėlgi labai labai svarbu ta pati priežiūros instrukcija, kaip minėjau, kad kai renkamės, tikrai žiūrėkim, ką renkamės, nes planuokim, kad tas daiktas būtų geras naudotina dar bent keletą kartų, kad tai nebūtų vienkartinis, ar ne. Nuomos galimybė, skolinimos galimybė, tai vėlgi yra tie dalykai, kurie leidžia ne tik sutaupyti, bet vėlgi prisidėti prie tų pačių aplinkosauginių socialinių pokyčių. Dalintis, daugiau dalintis įvairūs tie patys mainų vakarėliai, blusturgiai, kur ir patys turim galimybę, ar ne, parduoti, pasikeist, padovanoti. O ar jums pavyksta išlaikyti tą tokį savo stilių, nes kažkaip parduotuvėse mes maždaug žinome, ko tikėtis, kur eiti, o dėvėtų drabužių parduotuvėse jau turbūt ką rasi tą, nebūtinai tą, ko norėsi tą dieną. Ar pavyksta atrasti tą, ko norite? Viskas priklauso nuo požiūrio. Pati dėvėtų drabužių parduotuvėse lankausi retai, dabar tikrai nepamenu, kada buvau, bet turim puikias nuolatinės galimybės atsinaujinti savo veiklose, nes patys organizuojam mainų vakarėlius, dalyvaujam lusturgiuose, mainome su draugais, pažįstamais giminaičiais ir visada orientuojamės, net jeigu ir daiktas gautas nemokamai dovanotas ar ten galbūt be galo pigus, vis tiek visada stengiamės pagalvoti, ar tikrai jis reikalingas. Ir labai gera taisyklė, beje, tas vienas į namus, vienas iš namų daiktas, ar ne, nes tada tai leidžia tau apriboti savo kažkokius tai norus. Arba gal net paruošti, jeigu ruošiesi taip, kažką pirkti, taip, kažko atsisakyti, taip, atiduoti. Taip. Mano pačios patirtis rodo iš tiesų, kad daiktai laimės tai tikrai net nešai pačių apie jų perteklių jau nekalbu, nes tikrai buvę gyvenime įvairių etapų, buvęs tas pats laikas, kai save galbūt ramindavau pirkiniais, tik dėl to, kad nebuvo laiko, kada susitvarkyti savo spindą, kaip aš dažnai jokauju. Paprasčiau būdavo nait ir nusipirkti kažką naujo. Tada atėjo suvokimas, kad taip, laimės reikia ieškoti įspūdžiuose ir ar ta nauja suknelė tikrai duoda tą pridėtinę vertę, kurią norėčiau turėti savo gyvenime, tai galų gale pradėjo aiškėti, kad tikrai ne. Ir kai mažėjo daiktų,
iš tikrųjų radosi daugiau laisvės, laimės ir radosi bendraminčių ratas, kuris nori daryti, nori elgtis vėlgi atsakingiau, sąmoningiau. Ir būtent tarp tų bendraminčių pradėjo dėtis stebuklai, kaip aš sakau, nes telkėsi žmonės aplinka, kurie kažką kuria, kažką perdaro, kurie žiūri kitų kampų į tą pačią problemą. Taip ir priėm prie to rezultato, kad išties problema didžiulė, jinai tarp sektorinė vadinasi ir sprendimų ja, tai problemai spręsti ar ne kažkai būdų reikia ieškoti visiems drauge, žiūrint iš visų skirtingų kampų. Labai įdomios jūsų įžvalgos. Aš tą patį pastebėjau taip pat, kai vienu buvo toks laikotarpis, kai labai labai daug bėgau. Ir galvojau, kad dėl to, nes man reikia ir daug nusipirkti, aš juk noriu ir drabužių, ir man reikia dėl to dirbti, nes aš noriu ir drabužių, ir kelionių, ir savaitgalio ten, ir kažkaip. Nu, bet labiausiai tai vat atrodė, kad čia kažkaip vat tas stilius svarbu. Ir vienu metu atsisakiau tam tikrų darbų ir galvoju, tai viskas, tai ką aš dabar darysiu, aš neturėsiu nei ko rengtis, nes negalėsiu tam skirti tiek pinigų. Ir aš tada supratau, kad kai daugiau skiri laiko savo, įsiklausyti savo vidų, gamtai, tau nebereikia tų daiktų malšinti savo tokią kaip tarsi dvasinę tuštumą. Tai matyt, mums reikėtų... Tie pirkiniai, ypač neapgalvoti, jie dažnai būna susijęs su kažkokia tai padėka atlygiu sau. Tai klausimas, ar mes norime atlyginimo drabužiais, turbūt ne, ar ne toks turėtų būti tas pagrindinis tikslas. O šiaip stilių tikrai galime kurti atsakingą. Žinoma, mes turbūt ir nesakome, kad nu, nereikia apskritai ir pirkti tik dėvėtus. Taip, čia kalbama turbūt yra apie saiką ir apie tą tokią atranką, ar man iš tiesų reikia. Taip, atsakomybė prieš save ir tada jau prieš aplinką ir prieš visus aplinkinius. Prieš žemę. Tai susiję. Taip. Taip, tai dabar šiek tiek mes padarysime per trūkėlę, o paskui aš labai norėsiu, kad papasakotumėte apie savo įkurtą verslą, būtent Textail, nes manau, ten labai prasmingi reikalai vyksta. Tai dabar klausotės laidos mažiau yra daugiau, ją vedu aš Milda Noreikaitė, su manimi yra aplinkosaugininkė Viktorija Nausėdienė. Dabar padarysime trumpę per trūkėlę žinioms, o paskui susitiksime pokalbį pratesti. Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia prekybos tinklas iki pagrindinis maisto banko rėmėjas maistu, jau 10 metų kasdien kovojantis su maisto švaistimu. Grįžtame į žinių radijo studiją, čia laida Mažiau yra daugiau, ją vedu aš Milda Noreikaitė ir čia sėdime su aplinkosaugininke, socialinio verslo Textail įkūrėja Viktorija Nausėdienė. Pirmoje dalyje mes aptarėme greitosios mados mastą, kad tiek žemė, tiek žmonės trečiosiose pasaulio šalyse, tiek kartais ir mūsų sveikata, sumokame už tai, kad drabužių vis daugėja, jų kokybė prastėja. O dabar norėčiau galbūt daugiau pakalbėti apie alternatyvas. Šiek tiek aptarėme, kad na, puiku pirkti kuo arčiau pagamintus drabužius, gerai apsilankyti ir dėvėtų drabužių parduotuvėse ar mainytis su draugais. Bet jūs, žinau, įkūrite labai įdomų socialinį verslą, Textail. Tai kas tai yra, ką jūs ten darote? Kalbant primityviai, kaip aš sakau, tai tęsiame tekstilės istorijas. Tęsiame patys ir kviečiam kitus tęsti. O mintis vis tiek prasidėjo nuo atsakingo vartojimo skatinimo ir to, kas jau sukaupta, tai yra mūsų visų turimų ir tekstilės resursų skatinimo pasidalinti jais. Tai Textail ir yra toks bendruomeninis dalinimosi modelis, dalinimosi resursų, dalinimosi žiniomis, dalinimosi gerai praleistų laiku, atėjus ir darant bendrą darbą, kad tas vartojimas mažėtų, kad gamyba švarėtų. Renkamės bendraminčiai, kurie išties skatinam žmonės dovanoti savus daiktus, juos rūšiuojam, jo dalį paruošiam naudojimui, dalį atskiriam, su jais eksperimentuojam pačiais įvairiausiais būdais, perdarom. Tai galima ir atnešti, ar ne, drabužius, bet ne visus žinot, gal kokius priimate? Kviečiam atnešti nebereikalingus, tačiau švarius ir tvarkingus drabužius ir tada jau padedam atsakingai juos panaudoti,
Taip, žmonės gali mum dovanoti, mes, kaip minėjau, išrušiuojam. Didžioji dalis, bent jau tų pirmųjų metų mūsų veiklų statistiką žiūrint, tai keliauja kaip parama daiktais socialiai pažeidžiamom grupėm, nes bendradarbiaujam su skirtingom organizacijom, kurios nuolat turi mus galimybę kreiptis ir gauti tų drabužių, kurių jam reikia. Ne tik drabužių, bet ir namų tekstilės. Ir avalynės, kažkokių tai aksesuarų, galanterijos gaminių. Jiems tai yra pagalba, parama daiktais. Kartu socialiai pažeidžiamas grupės įtraukiam į veiklas. Viena veiklų yra ta pati pagalba išrušiuojant gautą srautą. Kitas momentas įtraukti juos į vairias kūrybinės veiklas. Mes turim bendrus projektus tiek su vaikais, jaunimu, tiek su suaugusiais. Tai yra, kada kalbam apie projektus su socialiai pažeidžiamam grupėm, tai yra kūrybinės dirbtuvės, įvairūs projektai, kur žmonės gali realizuoti save, pieždami, taisydami, atnaujindami, perdarydami. Su jais kartu, prisidedant dizaineriams mūsų, mes galime sukurti net ir bendrus produktus. Tokių projektų turim pas save ir su Vilniaus sutrikusio vystymo, su kūdikių globos namais. Ir su kitom grupėm bandyta ruošti žaliavas ir iš tų antrinių žaliavų gaminti naujus produktus. Tos tekstilės apskritai dar reikia, nes žinau, kad kai kurios labdaros dėl to pertekliaus net nebepriima jau aukų. Tai ar dar yra kur žmonėms padėti tą perteklių? Mūsų veiklos, jos realiai prasidėjo ne dėl to, kad kažkam reikia tos tekstilės, ar ne, vadinkim taip. Veiklos labiau orientuotos į pačios problemos sprendimą, jo paiešką. Tai mūsų tikslas yra spręsti tą aplinkosauginę problemą, įdarbinti tą resursą, kuris dėja kol kas didžiąją dalim tampa atlieka. Taip sakant, įdarbinti visų šitų socialinių ir aplinkosauginių pokyčių kūrimui, nes pamatėm, kad tai yra niša pačiom įvairiausiam veiklom, tam pačiom dirbtuvėliam, skatinant kūrybiškumą, skatinant bendruomeniškumą, įsitraukimą, įvairių įgūdžių perdavimą, taisymo, atnaujinimo, minėjau, lopimo ir kažkokio tai ar ne. Taip, o ką labiausiai žmonės švaisto? Kokiu atrandate, nežinau, lengva ranka išmestų gerų dalykų? Nežinau, kiek ta ranka lengva jiems išmetant, nes turbūt pat irgi susidūrų su tuo, kad tikrai nėra lengva atsisveikinti su daiktais, bet taip nustebina, gaunam daug su etiketėmis. Netgi, reiškia, tai yra daiktai visiškai nepanaudoti, kurie taip ir nerado tinkamo momento, nors pabuvo pas kažką spintoje ar lentyno, ar ne. Lygiai taip pat sulaukiam labai labai originalių perliukų, skaičiuojant šių ne vieną dešimtį. Taip, kokių tada lobių čia būtų. Taip, tai visi tie vintažiniai, vadinkim, mūsų močiučių, gal ir pro močiučių, paltai, kas jie bebūtų, kailinukai, visko, visa tai yra... Ateina tas turinys, kuris sukauptas, ar ne, spintos. Esam beje gavę spintą audinių netgi, kada žmonės kaupė, laikė tiems blogiems laikams, o tie geresni nei buvę prieš tai turbūt, ar ne, paskui kažkur tenka tą resursą realizuoti ir žmonės tikrai labai apsidžiaugia, kada pamato, kad yra galimybė atsisakyti tų daiktų ir žinant, kad tie daiktai bus vis dėlto panaudoti kažkieno ar panaudoti atsakingai. Tai tokiu atveju ta pati tekstilė, minėta mano nenaudota, jinai ir dabar dar atgimsta į naujus produktus, į tos pačius mūsų maišelius daugkartinio naudojimo ar ne, ir visus kitus panašius dalykus, kurie yra gerokai tvaresniniai turbūt prieš tai buvę. Tai. Kokie jūsų geriausi atradimai būtent dėvėtų? Sakite, na, per daug dažnai neinat, bet kažkokiu gal tikrai pati savo atradote kažką gero dėvėtų drabužių būtent vietose. Sunku būtų įvardinti kažką. Šiaip aš linkus prisirišti prie daiktų ir mano didžiausi atradimai kartais vyksta mano pačios spintoje, šiaip jau, kalbant atvirai. Ir tai būna. Taip, nes aš mėgstu kokybiškus daiktus, bet suvokdama tai, suvokiu ir skaičiuoju to daikto gyvavimą pas mane spintoje tikrai gerokai ilgesnį nei metai ar du. Tai ir dabar malonu išsitraukti suknytę, kuri būna, jau skaičiuoja kokius penktus metus, pavyzdžiui. Turiu aš tų atradimų dar iš mano močiutės šviesaus atminimo, turiu
suknelę, labai gražią, siūtą jos rankomis. Ir vat tai aš laikau atradimais, ar ne, kaip aš sakau, savo pačios spintoje. Tai. Žavu klausyti, nes kaip ir toks prieš sistemą. Nes šiaip visuomeniai, na, dėja ar ne dėja, bet vakaruose dabar kaip tik jie tai skamba, kai tu kiekvieną renginį visų kitą suknelę kasdien. O čia žiūriu pasis kiti standartai. Čia jūsų rate galbūt taip yra, kad aš jau 6 metai nešioju šią suknelę. Jie būna tikrai pasigiriam. Lygiai taip pat būna pasigiriam, jeigu iš kažkur mainų vakarėlio metu, va, sakau, draugė man va šitą perleido, aš panešiosiu sezoną, o šalia draugė sako, žinai, jeigu pabos, aš laukiu į eilę. Ir žinot, kas jokingiausia, tai nebetapo, tai nėra kažkas gėdingo, kaip buvo galbūt prieš kokį 10, o gal net ir 5, bet tai pagaliau tampa kažkokia tai netgi sąmoninga, vadinkim, mados forma, ar ne? Ir tuom galim taip pasidžiaugti. Bet kartais galima gal ir į nepatogią padėtį. Aš pati prisimenu savo patirtį. Yra viena mano gera draugė bendradarbė, su kuria mes taip darome. Čia įsikvėpus, vat, iš pašnekovų pradėjom daryti mainytis, aš jai suknelę atidavau, jinai man savo marškinukus ten tokius. Ir buvo, aš taip labai jau pagavusi šitą vat bangą, čia šitam vat burbule visų mylinčių gamtą, pamačiau savo kitą bendradarbę su tokiu gražiu mėgstu, kur aš sakau, kai tau atsibos, man atiduok ir nu taip žiūri, nesupranta, kas man darosi. Tai matyt, irgi reikia turbūt pamažu atsargiai, kad... Tam pačiam rate, tai viskas aišku. Bet taip, nepatogia tą padėtį, tikrai galima pakliūti. Iš kitos pusės bijau, kad labiau nepatogesnė padėtis yra ta, kai tu nusiperki tą masinės gamybos daiktą, nueini į kažkokią šventę ir matai, kad dar atėjo viena, nedaug dvi, ar ne, su ta pačia suknele. Tai manau, kad šita padėtis va, dabar mano įvardinta būtų gerokai nepatogesnė, nei su kažko pasimainyti ir taip pratęsti tą drabužio istoriją. Tai... Ačiū labai, Viktorija. Kažkaip greitai praėjo mūsų pokalbis, tikiuosi pavyko jame atskleisti tiek problematiką, tiek alternatyvas. Tai jūs klausėtės laidos Mažiau yra daugiau, ją vedžiau aš, Milda Noreikaitė. Visų laidų galite klausytis per Žinių radijas LT ir per mobiliją programėlę. Tai šiandien čia kalbėjome su aplinkosaugininke Viktorija Nausėdienė, socialinio verslo Textile įkūrėja. Ačiū jums, Viktorija, labai. Ačiū labai. Ir iki kitų kartų. Viso. Visa. Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia prekybos tinklas iki pagrindinis maisto banko rėmėjas maistu, jau 10 metų kasdien kovojantis su maisto švaistimu.